Ingrida Šimonytė tęsia oficialų vizitą Japonijoje. Vakar Lietuvos ir Japonijos premjerai bendru pareiškimu įtvirtino šalių strateginę partnerystę. Ką tai reiškia, galim dabar ir išgirsti premjerės komentarą. Esmė turbūt yra net ne tiek dokumento turinio, kiek prasmės šio dokumento, nes Lietuva neturi labai daug valstybių, su kuriomis yra pasirašiusi tokį dokumentą ar santykius yra įvertinusi kaip strateginę partnerystę. Ir strateginė partnerystė tai nėra tušti žodžiai, kad na, mes tiesiog pasivadinam strateginiais partneriais ir jais būnam, bet vis dėlto mes apsibrėžiam labai konkrečias bendradarbiavimo kryptis ir labai konkrečius bendradarbiavimo principus. Ir man atrodo, čia, nepaisant to, kad geografinis atstumas tarp mūsų šalių yra labai didelis, bet yra daug geopolitinių ir kitų aspektų, kurie mūsų šalis labai smarkiai suartina. Ir tas strateginis bendradarbiavimas įvairiose srityse - ekonomikos, saugumo, kibersaugumo ir daugybę tų sričių galima būtų išvardinti - jisai tikrai taps realiais darbais. Tų darbų, kaip ir sakiau, yra jau ir dabar, bet jų tikrai bus daug daugiau. Ir tai yra galimybės taip pat ir mūsų akademijai, mūsų verslui, mūsų politikam, mūsų išradėjams ir visiems Lietuvos žmonėms, kurie norėtų stiprinti bendradarbiavimą su Japonija. Tema tęsime su LRT radio bendradarbiu Japonijoje Andriumi Kleiva. Labas vakaras tau. Labas vakaras. Tai, Andriau, prieš kelias minutes turėjo pasibaigti renginys, kur kalbama apie Lietuvos ir Japonijos šimtmetį draugystės. Kas tame renginyje buvo ir na, kas buvo akcentuota ir koks dar tas draugystės tarp šių šalių potencialas? Apskritai, kalbant apie šią savaitę, galima pasakyti, kad tai yra kone Lietuvos savaitė Japonijoje su labai daug kultūros, ekonomikos ir politinių renginių. Bet šis renginys buvo skirtas tiesiogiai Lietuvos draugams, lietuviams ir japonams, kurie atėjo į koncertą paklausyti Čiurlionio kvarteto ir tiesiog pasidalinti bendra meilė Lietuvai, Lietuvos idėjoms, nieko tik į Lietuvą ir susipažinti vienas geriau su kitu. Tai buvo labai daug žmonių, kurie tiesiog buvo atvažiavę į Lietuvą, kai kurie jau tiesiogiai dirba su Lietuva. Ir pavyzdžiui, žmogus, kuris vadovauja Lietuvos Japonijos parlamentiniai grupiai, Hirofumi Nakasone sakė, kad svarbu, kad Lietuva ir toliau ekonomiškai auktų kartu su Japonija ir jis pažadėjo, kad na, jis kaip tik įmanoma prisidės prie to ir jam garbė, kad Lietuva taip pat irgi auktų. Taip, ir tu pats dalyvauji dalyje tų susitikimų ir užsiminėjau, kad čia lietuviškumo savaitė Japonijoje praktiškai yra ir verslo, technologijų, kultūros formai. Kas iš viso to labiausiai Japoniją domina? Turbūt galima nustepti, kad Japonija domina tie patys dalykai, kurie domina ir Lietuvą, arba tiksliau galima pasakyti, kurie suprantami ir Lietuvos. Tai galėčiau išskirti pagrindinius tris dalykus, į kuriuos Japonai žiūri taip pat kaip ir lietuviai. Tai sunkus darbas, gamta ir pasitikėjimas vienu kitu. Tai Japonai, žinoma, žiūrėdami lietuviškus produktus, labai ieško organiškų, natūralių, aukštos kokybės produktų ir taip pat, žinoma, ieško tokių verslo santykių, kurie, na, sakykime, nors ir nebūtinai padaromi per vieną dieną, bet padaromi per kelis metus, jie tęsiasi ilgą laiką. Ir kai kada, žinoma, tai sudėtingiau suprasti europiečiams, bet lietuviai irgi vedami tų pačių vertybių su Japonai sudaro skirtingas partnerystės ir jau matėme šiandieninėme ir vakarykščiuose renginiuose, apsilankius didžiausių prekybos centrų atstovams, didžiausių restoranų atstovams, kad na vis tik bent jau maisto pramonėje, taip pat technologijų pramonėje tų partneryščių naujų rezultatų bus tik daugiau ir daugiau. Kokie svarbiausi akcentai iš Lietuvos ir Japonijos premjerų susitikimo? Pagrindinį akcentą turbūt būtų galima pabrėžti strateginę partnerystę, apie kurią minėjo ir premjerė Ingrida Šimonytė. Tik turbūt galėčiau pridėti, kad šita partnerystė yra unikali ir, na, sakykime, labai reta ne tik Lietuvai, bet ir Japonijai. Ir kalbant apie būtent Japonijos partnerystės, tokias pat Europoje jų yra be galo mažai. Todėl, na, Lietuvai tai yra, lietuviams tai turėtų būti didžiulės staigmena ir didžiulis pagerbimas, nes
na, Japonija su Lietuva norės ryšti daugiau santykių ir ekonomikoje, ir politikoje, ir žinoma, kuriant tarptautinę visuomenę be geopolitinio nusikalstamumo, kalbant apie na, Rusijos invaziją ir taip pat apie na, Kinijos užsimintus ketinimus Taivano atžvilgiu. Dėkui tau tiesiai iš Japonijos LRT radio bendradarbišioje šalyje Andrius Klyva.